Sveiki visi prisijungę prie mūsų renginio Iniciatyvus miestietis. Šis projektas yra Communities Driving Change projekto dalis. Ir Communities Driving Change yra Europe for Citizens finansuojamas socialinis projektas, kuriame dalyvauja keturios šalis – Lietuva, Portugalija, Graikija ir Rumunija. Mes aktyvus jaunimas vykdome šį projektą Lietuvoje. Bet ką noriu pasakyti, kad tą, ką mes darom, tai nėra labai matomas rezultatas, jisai nepasimatys dabar. Tai tie mūsų vaisiai, tie vat, iš bendruomenių pusės kalbant, jie turbūt tai pasimatys gerokai vėliau jau po mūsų projekto, bet nebejoju, kad dalis to tokio postume tikrai bus nuo Kaunos 2022 tokio padaryta, kiek mes galėjom per šios turimus metus padaryti. Labai populiari viešoja konsultacija, manau, daug kas atsimena, buvo tarkim, dėl to paties laiko keitimo, kai buvo visos Europos Sąjungos mastu, daryta tokia viešoja konsultacija, plačios komunikacijos, sudalyvavo daug gyventojų ir Lietuvos gyventojų taip pat ir nusprendė, bet vis tiek procesas stringa, nes tiesiog tam politiniai kažkokie sprendimai. Lygiai taip pat Lukiškių aikštės buvo tai viešoja konsultacija, kuri savo formą iš tikrųjų labai gerai viskas padaryta, labai daug žmonių pritraukė susimastyti ir prisimint, kad tai skirta šitas procesas ne mums, ne biurokratams, bet piliečiams. Reikia derintis prie piliečių. Yra ir tas pats valdžios noras, valstybės institucijų, savivaldos institucijų noras atsiverti, bet lygiai taip pat svarbu ir kad piliečiai norėtų dalyvauti ir žinotų, kaip dalyvauti. Svarbu suprasti, kad va, tie sprendimai, iš tikrųjų, kai sakau tą žodį tiesie, kur toks stebuklingas žodis, toks burtažodis iš tikrųjų atrodo, bet čia yra mūsų kasdienybė ir nebūtinai yra politika. Tai yra tai, su kuo mes susidūrėm kasdieną, tai yra šaligatvis, kurio mes norėtumėm, bet einam per pievutę, nes nepatogiai šaligatvis nutiestas. Tai mes nebūtinai apie politiką kalbėtume galim daryti sprendimus, mes galim daryti ir tokį labai paprastų lygio, kas irgi yra mūsų kasdienybė ir kas, ką daro ir valdžios atstovai, su to ir dirbam. Čia prieš kurį laiką, prieš gerą dešimtmetį buvo daromas toks strateginis dokumentas didelis, Lietuva 2030. Na ir čia apskritai nubrėžtos trys pagrindinės kryptis, kur Lietuvai reikia judėti, kas yra per viziją. Na ir visas tarp procesas iš tikrųjų vyko bendraujant su visuomenė. Ką Jūs manote apie piliečių įsitraukimo mechanizmą Lietuvoje ir ar lengva žmogui prisidėti prie miesto pokyčio? Tai sveiki, aš galbūt galėčiau iš Kauno perspektyvos papasakoti, tai atstovauju pati Kauno Europos kultūros sostinė, kaip ir mano kolegė Greta, ir pati ilgą laiką dirbu su jaunimu, ir pati esu jaunas žmogus, ir iš kultūros pusės, iš mūsų kultūros sostinės projektas būtent ir yra vienas iš mechanizmų, kuris skatina įsitraukti miestiečius arba miesto svečius į kultūros pokytį. Ir dirbdama su Kauno iššūkio programa, tai yra vyresniųjų klasių gimnazistams skirta mokymų programa, kur moksleiviai kuria savo projektus. Tai pastebėjom, jog jie ne tik kuria pokytį mieste, ar ne, ten, pavyzdžiui, kažkokia iniciatyva išrenkama yra miesto kultūrinė įsimintiniausia iniciatyva arba kažkoks projektas įtraukia labai daug jaunų menininkų ir panašiai. Bet taip pat šitos, nežinau, šeimininkiškumo jausmas kuriančios programos labai įkvepia žmonės pačius keistis. Ir, sakykime, pas mūsų programą įsitraukia žmonės, kurie galbūt net bijo kažką užkalbinti arba bendrauti, reikšti savo mintis. Ir pabaigę tą pusės metų programą, jie patys inicijuoja, kuria renginius, festivalius, jie, nežinau, įstoja į universitetus, į tokias rytis, kur gal tik tais net negalėjo pagalvoti, kad jie turėtų tokių įgūdžių tam. Jeigu tu esi kažkokioj tai organizacijoj, ta prasme, NVO sektorių ir panašiai, aš kalbu apie įsitraukimo mechanizmus kurti pokytį mieste, ta prasme, ne tiesiog įsitraukti kažkokią veiklą ar kažką paveikti, bet realius pokyčius, kurie nueitų iki valdžios, kurie pasiektų kažkokius tai realius sprendimus. Tai šiai dienai, jeigu tu nesi NVO, tai tavęs nėra, tarkim, ar NVO taryboje, ar jaunimo reikalų taryboje, ar šeimų taryboje ir panašiai. Tos organizacijos, atstovai tų organizacijų realiai turėtų atnešti tą poreikį, sukurti kažkokį tai, na, jo, realiai sukurti poreikį ir tas poreikis turėtų ateiti į tas tarybas ir panašiai. Faktas, kad ne visos jos veikia efektyviai, bet ir net tos, kurios galėtų veikti efektyviai, dažnai neveikia dėl to, kad tiesiog, na,
trūksta to entuziazmo ir noro įsitraukti kartais. Na, tai iš tikrųjų galiu pasidalinti aš, sveiki visi, nesu iš Kauno, esu iš Vilkaviškio. Tai noriu pasakyti, kad aišku lengva bendruomenėms, nuo seno dirba, priklauso NVO, yra NVO programos skirtos, bet noriu pasidžiaugti, kad pas mus jau nebe pirmi metai yra ir tokie projektai, kur galima gerinti bendruomenių gyvenimą, bet teikiant privačias iniciatyvas, kaip žmonių, būtent ne kaip nevyriausybinių. Tai gali būti labai skirtingi, ar tai aplinkos sutvarkymai ir panašus dalykai, yra mažieji, yra didieji projektai. Tai manau, kad vėlgi po to, kad norėjo nepriklausantys organizacijoms žmonės daryti pokytį, tai tai yra atsižvelgta. Aišku, prieš tai reikia surinkti parašus tos idėjos palaikymui, bet vėlgi tai yra kaip ir supažindinimas, viešinimas ir gavimas bendruomenės pritarimo to, ką darai. Tai turime mažai žingsneliais, iš tikrųjų norėtųsi daugiau, kad būtų labai smagu į Kauną žiūrėti, kaip jūs šauniai tvarkotės, bet džiaugiamės ir kad pas mus turbūt tai kažkas yra. Į klausimą, ar Lietuvoje turim tuos reikiamus mechanizmus būti iniciatyvam, tai taip, 100% turim savivaldos įstatymus, kurie tikrai formaliai bent jau įgalina tikrai kiekvieną pilietį ir kiekvieną bendruomenę, bet tik formaliai, kaip sakau, įgalina prisidėti prie miesto kūrimo, tiesioginio, netgi tiesioginio miesto procesų kūrimo ir valdymo. Tačiau praktika pati yra tragiška Kaune, nors mes šauniai tvarkomės, viskas gražėja, bet šiuo metu galiu drąsiai taip įvardinti, Kaune vyksta pilietinis karas su Kauno administracija. Taip yra. Mūsų centro bendruomenės garbus gyventojas, advokatas Saulius Dambrauskas įkūrė netgi iš nevilties viešojo intereso gynimo fondą, kuris yra orientuotas į tai, kad iš žmonių paramos, kad būtų bendruomenėms dalinai suteikta galimybė, finansinė galimybė įgyvendinti savo teisės galų gale. Tai tiek noriu tik tai pasakyti, kad formaliai viską mes turim. Tik tai trūksta dialogo su savivaldybe, mes siekiam sveikos, gražios aplinkos ir tai yra ir daug triukšmo šaltinių mieste ir centrai ypatingai. Daug problemų su automobiliais ir tuo tarpu miesto centras yra tankinamas, tai reiškia padidėja ir daugiau žmonių ir socialinių problemų ir visa tai nėra sprendžiama ir kadangi pas mus yra daug daugiabučių ir aišku gyvena daug skirtingų žmonių, yra labai labai sunku tiesiog net suburti tvirtą bendruomenę. Tai stengiamės, kiek galim, bet sakau, noriu ir tą negražią pusę, čia nebambėjimas yra, realijos yra tokios, bet yra ta kita pusė. Aš labai džiaugiuosi, kad yra fluxus labas, kad yra kitos iniciatyvos, bet jos tai atspindi tik labai mažą dalelytę to tikro Kauno, kas tikrai kasdien vyksta. Tai ačiū labai centro bendruomenėje užsakytas problemas Kaune. Aš pati esu iš Vilniaus, bet manau, kad visa, kas domisi bendruomenių traukimu, aktyvavimu, tas problemas žino ir mato. Tai ką aš tiesiog norėčiau reflektuoti, nes labai kažkaip daug emocijų man sukėlė ir nes noriu į savo punktą pereiti, tai noriu pasakyti, kad man atrodo svarbu, jog kyla šis konfliktas, nors jisai dabar yra ir tokioje nepavydėtinoje stadijoje, bet jisai parodo, kad iš bendruomenių yra poreikis bendrauti, ginti žaliasias erdves, ginti medžius, užtikrinti savo gyvenimo kokybę. Ir iš tam tikros pusės aš tai matau kaip tokį kaip įrodymą, kad mes esame aktyvūs piliečiai ir bet ko valdžia daryti negali. Tai dabar tiesiog nori susilaukti to sąmoningumo šito atžvilgiu ir progresyvumo ir iš savivaldybių, iš ministerijų, žodžiu, ir iš valdžios institucijų. Tai manau, kad kol išmoksim tiesiog kalbėtis, tas įtraukimo procesas, man atrodo, dabar pradėjo statytis ir tiesiog per kažkokią, gal kažkieno kančią, jisai, manau, įsibėgės ir tikiuosi, kad Lietuvoje, žodžiu, ateityje bus kitaip. Bet tai o aš atstovauju šiandien šiek tiek bendruomenės daržą idėjų lysvę. Tai mes esame Pilaitės bendruomenės daržas ir kaip bendruomenės įtraukimo, aktyvavimo, kaimynų susipažinimo erdvė, bendruomenės daržas tiesiog norisi įdėti šią diskusiją kaip puikią priemonę. Galbūt kažkas iš jūsų, kas klausosi, pagalvosit, kad ir jūs norėtumėte tai pradėti, tai tam galimybių yra. Kokius matote pagrindinius iššūkius, bandant įtraukti kitus žmonės prie socialinių iniciatyvų? Na, dar vieną matyčiau dalyką, vėlgi galbūt su tuo, galbūt kokio iškumo atsiranda ir
kažkokų tais ir, nežinau, noras turėti pramogas, gerą laiką ir panašiai, ir tie procesai, ne visuomet, nežinau, kūrybiniai procesai, įsitraukimo į socialinės iniciatyvas procesai, ne visuomet atrodo tokie smagus, ne visuomet yra pramoginiai, ir tai galbūt irgi kartais atbaido žmonės, kurie nenori prisimti atsakomybės. Tai galbūt tai galėtų irgi būti vienas iš iššūkių. Bet irgi labai gerai, bet ir čia pasakė, jog kažką duoti patiems žmonėms savo turė, tai aš manau, jog tuos iššūkius ir gali išspręsti tas, nežinau, šeimininkiškumo jausmas, kai žmogus jaučiasi šiek tiek, jog tai yra kažkas jo, o ne visų, kad tai jis yra kažkaip prisidėjęs prie to ir panašiai, tai galbūt gelbėja iš tos situacijos. Sandra, noris irgi tave papildyti, jo, labai teisingai pasakėjai, kad norisi žmonėm to pramogų, o iš tiesų va, tokia iniciatyva, bent jau kaip miesto daržas ar turbūt kitos bendruomenės iniciatyvos, tai jos yra tam, kad jos suteiktų įrankius patiems žmonėm daryti. Ir jie tampa taip, kurie kuria tą renginį ar žinai, kažkokį tai veiklą, jie neteina žiūrėti, ne, jie ateina daryti, jie ateina būti kurėjais, tai jie keičiasi iš vartotojo į tokį kurėją. Ir ar visą laiką žmogus yra pasirengęs ir nori tame virsme dalyvauti, nepaisant to, kad jis iš ties yra itin įgalinantis ir keičiantis tavo kaip piliečio vaidmenį, tavo gyvenamojoje vietoje, bet galbūt ne visą laiką tu esi tam ar nusiteikęs ar pasirengęs, tai čia tikrai iššūkis. Ar visi nori tapti tais kurėjais? Po to mes apie ką dar kalbėjom, kad visos turbūt bendruomenės iniciatyvos yra apie tai, kad mažintumėm socialinę atskirtį. Tačiau dabar mes taip ilgai gyvenam socialiniai atskirti, kad būti socialiniai atskirti mums yra netgi jaukiau, negu eiti į tą kažkokį kontaktą su kitais. Tai vat irgi tas barjeras, nenoras netgi eiti bendrauti, sveikintis ar kažkokį bendruomeninį renginį, nes galbūt man netgi patogiau jau likti tą socialiniai atskirti, negu eiti į kažkokį ryšį. Tai čia dar vienas momentas, kurį pastebėjom. Tai iš tikrųjų, tokia turbūt irgi žmonių yra natūra, turbūt patogiai jaustis ir tai yra smagu, ar ne, ir būtent tas kažkoks išėjimas iš savo socialinio burbulo arba įėjimas susipažinti su kitais nėra toks patogus. Tai galbūt žmonės dažniau pasirenka likti savo toj populiarioj komforto zonai, o ne plėsti savo akiratį ar pažintis. Ir dar kitas dalykas, aš manau, nu, jeigu kalbant būtent apie dabartinį momentą, ką mes turime po karantino, ką mes turime labai virtualioje skaitmeninėje aplinkoje, tai mes esame labai pratę vėlgi kažkokį turėti greitą rezultatą, susirašyti su kažkuo neįdomu, čia galiu užmiutinti, nebežiūrėti, išjungti video ar panašiai, o gyvai, fiziškai susitikus, tu turi vėlgi prisimti atsakomybę ir kažkaip tais išreikšti savo nuomonę, ar ne, jeigu tavęs klausia, su kažkuo kalbėtis, turi arba sėdėti patalpoje, arba išeiti, bet nepatogiai ir panašiai. Ir aš manau, kad iš tikrųjų, čia galbūt toksai galėtų būti šiek tiek filosofinis diskusinis klausimas, kaip mes apskritai norime galbūt kurti tą ryšį, ar mums užtenka kažkokio to skaitmeninio turinio, ar mums vis dėlto iš tikrųjų reikia to fizinio kažkokio, nežinau, kurti meną prisilečiant, ar tai, nežinau, susitikti kažkaip ir panašiai. Bet aš labai pilnai sutinku su tokiu mąstymu, kad dažniausiai, jeigu mes susidarom į savo dėžutes, negalvojam apie kitus plamai.